Alio. Klausa. Sveiki. Labas. Čia Marius skambina toks. Taip. Kaip gyvenat? Na, kas vėl Marius? Na, mes nesame pažįstami, aš kažkaip va, internete žiūrėjau viską ten ir ir. Ką, dėl skelbimų? Jo, dėl skelbimų. Aha. Nu, ir kas ten kaip? O ką, su pasivus? Jo. Nedrasus aš toks. Kaip? Nedrasus toks, sakau. A kiek metų tau? Man 25. Nu, dabar ne, jeigu tik kitą savaitę. Ne, nu tai aš suprantu, bet tai ką ten kaip, vis tiek kažkaip, matai, aš taip kažkaip, nu, nedrąsiai ir man čia nėra dažnai taip, aš bijau. Kaip? A ko bijai? Nu ką žinau, ką ten padarysit. O tai kaip ten būna? Kas ten būna? Nu, taip ir būna, nu tai ką, niekada nesipysis. Tris kartus? Tris kartus. Ave, jo. Jo, yra. Nu, tai ir viskas tas pasaukt. Nieko naujogi. O ten kas dar trečias? Draugas. Draugas? Taip, mano draugas. A, tai jūs, o jūs draugaujat? Taip. Seniai? Koks skirtumas. O jūs mylit vienas kitą? Nu, koks tas skirtumas, aš nesupratau. Nu, ką aš žinau, aš tiesiog nenoriu būti toksai, maža man patiks. Kaip? O jeigu man patiks, tada? Kas patiks? Nu, būt su jumis. Nežinau, aš tau ką pasakyt. Nu, kažką padrasinančio aš norėčiau išgirsti. Žinai ką, davai tu antradienį paskambink. Uh-huh. Laisvą dieną bus. Aha. Ir mes tada pakalbėsim. O kur čia būtų, viešbutį? Ne. Pas tave? Namuose jau. O ilgai? Nu, kiek norėtų. 5 minučių. 40 minučių? Nu. Gerai, 40 minučių. A ko taip trumpai? Nu, nežinau, aš galvoju, kad ilgiau pavargsit. Gal ir nepavargs. O tau nesvarbu, kaip aš atrodau? Nu, svarbiausia, kad nelabai toras būtų, ne viskas. O jūs, nu, tavsia ne grubus? Ne. O jūsų partneris? Ne. Tai gerai tada. Ok. Tai tada antradienį pasuksiu. Gerai. O ko vardu? Marius. Marius, ir tu Marius? Taip. Ok. Mhm. Iki. Iki. Man šiek tiek priminė, žinai, kad tą degalinės darbuotoja. Nu! Eik, tu savo, tokie dalykai dar yra. Seni, tarpsia, jie vienas kito maža. Jie dar ir trečią nori. Aš tai bijočiau eit pas juos senį. Aš... Jie pro radiatorius pririštų ir nepaleisti ten. Aš bijočiau, aš dabar net bijau kalbėti su juo jau. O ko tu bijai su juo kalbėti? Aš žinau, man jis toks. Bet vat, iš balso galėjom pasakyti, nu, normalus, tipo, bičelis, ne, kalba ir viskas. Reikaliukus, biznį tvarko viską. Nu. O čia? O čia kažkas tai antimateriško. Vat, visokių yra.